Na, į kon jūs žmonės išėjant į darbą be pusryčių. Sveiki gyvi. Šiandien mes atsisveikinam su Tokiju, paleiktų savo mini kambarioką. Pasiimam šalmą. Tai čia toks aštamon išėjams iš viešbutano. O aš savo mopėdą, žiūrėk, kad buvau tiesiog prie gatvės numetęs, labai tikiuosi, kad bus tebėr, viskas gerai. Čia ir šitą tokį mini gatvėlį. Aš atvažiavau, žiūrėjau, čia vienas tavo mopėdas, ten toliau dar vienas, numečiau ir aš savo čia. Tai dabar, kol dar esam Tokijo, nuvažiavusiam su mopėdu iki pačios populiariausios sankryžos mieste, kur ir ta tokia pėsčiųjų perėja ir tu kur gali eit skersą ten čiuk, žodžiu, instagraminį pėsčiųjų perėja. O paskiau važiausiam iš miesto ir lieksiam išsiverti kiaušinių. Ir toj kveita, kur gali išsiverti kiaušinį kalną ir kaip tas kiaušinis išver sapaleik jauts. Nežinau, ar gali valgyti, pažiūrėsim. Ir po to važiausiam link kalną Fuji ir savižudžių mišką. Oi, ką atrodo sena, bevažiavau jau su tuo mopėdasu. Tikiuosi viskas dar tebeveik. Nieks nesugeda. Užsived. Ir dabar važiuojam iki Shibuya. Shibuya Crossing. Kaip man patinka iš tikrųjų panardyti per automašiną, nu bet kiek. Ypač kaip ir daug veitas. Nes kai kur būna labai siauras tas gatvėlis, bet čia kur daug veitas. Patys. Okay. Hello! バイクの事故が増えてるので、これ皆さんにお配りしてますので、ぜひ使ってください。Okay. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Eina savo, jau galvojau, kibau iš tikrųjų, bet kiek išsigundau. Nes aš tarp mašinų nardau ir policijai sustabdė. Iš tikrųjų net nežinau, kol man čia davė, tu jau reikės pažiūrėti. Iš tikrųjų žiaurė pasimečiau, kon galėjau pasakyti tik tą, okay. Čia kažkokį atšvaitą jau čia davė. Ar kas čia ir lemputį? Aš jaučiu tą policijai muni galbūt nubaudėn, jeigu būčiau kažkom pažeidęs taisyklis, bet... Nasau, čia po 10, koks tą pastas, pažiūrėkit. Nu ir kon, unta ten toliau, jau bus ta garsioji perėja. Kiek žmonių! Ta prasme, žmonės ten specialiai ateina prie tos perėjais, kad tiesiog perėjti ir nusifilmuoti. Tai tiesiog patys tai žmonės turistai atėjant padartom perėjai garsi kažkokį. Žiūrėkit, kiek žmonių. Nuslau. Tai būna žmonės, kad nori kuo greičiau pasidaryti kažkokį nuotrauką. Tiesiog užsideg žalis ir bėga visų greičių į centrą ir daros nuotraukas. Tai jau pasistatys mopėdą, išlėps biškį pažiūrėti iš šoną, kaip atrodo. O kur šiton motocikliuką galėčiau greit pasimesti, kažkam? Šiaip norėčiau gal įkąnėti.
Tai gerai, greit dar pažiūram, ko aš čia iš tikrųjų gavau, niekaip nesuprantu. Tai čia visų pirma yra kažkokia atmintienį, kaip važiuoti, saugotis, atsargiai, turbūt užsek šalms, apranga. Gerai, čia tos visus atitikau, tai dėl to baudos negavau. Ta prasme, žinot, ko aš čia gavau? Dėklą telefonų, laikiklį. Tipo ant stalo, kad galėtum pasidėti telefoną šitą ir žiūrėti. Prie ko čia policija? Ta prasme, policija sustabdė, ne kažkoks baudas duoda, bet tiesiog laikiklį telefono gavau dovanų. Aš neįsivaizduoju, kaip turėtų reagauti vietinė Japona, kad tiesiog iš šonų paprastos sankryžos čia padarė tokį cirką tiesiog. Čia biškėlį užlipau į antrą aukštą į kavinę pažiūrėti, kaip atrodo iš aukščiau. Tiesiog, taip. Nu, žodžiu, prikolas, nėra kažkokį įspūdingų veitų, bet ir tai ir. Važiuojam. Tai kon, mes dabar važiuojam išsiverti kiaušinių pietums. Iki kiaušinių virėjimų veitas rodo važiuoti 4 valandas. Nors ir tik ta 97 km. Bet tikriausiai bus kokiek 30 km ar kiam tiesiog per patį Tokijo gal išvažiausiam. Užtruksim. Nothing really they come from nothing. Wasn't they the same, but all them niggas frontin'. Why they mouth keep running? I've been up to something. Let me rap real quick. Look, washing that dirt off. They spit, I turn off. Same shit I heard y'all. Who learned y'all? Matter of fact, who birthed y'all? I think they curse y'all like Kershaw. I dodge, I curve y'all. I don't return calls, cause they call at my phone for a favor. I get to it later, this shit's my turn, dog. Not a greyhound, I'm a mastiff with the misfits and the bad kids. Got a vision, dog, and it's massive. Yeah, it's my ball, I ain't passing. Hope Kendall know who the champ is. Got a bone to pick, no snatching. Mark my spot, yeah, I mapped it. Left my paw prints on the canvas. Ay, like, get out and give him that dog. Yeah. Get out and give him that dog. Ay. Show out and get in that mode. Oh, we letting it off, whatever the cost. Get out and give him that dog. Yeah. Get out and give him that dog. Ay. Show out and get in that mode. We letting it off, whatever the cost. Ay. Staptelėjau į parduotuvę. Dabar, kur mes važiuojame į ton veitą, ten to veito reikia turėti žalią kiaušinį. Nesubojus niekados kažkiek lankyti nuo veito, kad reikėtų turėti savo kiaušinį, bet dabar einam per kiaušinį. Žiūrėkit, pardavinė po vieną kiaušinį. Reikia pasiimti. Balta Fanta. Paragaujam. No, thank you. ありがとうございます。280円になります。1円のお返しになります。ありがとうございます。 Žiūrėkit, nusipirkau vieną kiaušinį ir baltos fantas. Ambasa, Fanta Ambasa. Coca-Cola kamštuks. Paragaujam.
toks biškių rūgštoks. Bet žinau, kad visai neblogs, visai geras. Tai čia tipo tas ambasa, čia yra iš peino padaryt. Realiai gazauts peinas saldus. Nu, nelabai jautas, kad būtų kažkoks peinas skonis, bet tipo sudėdamoji dalis ir peinas. Tai čia jau esam visai netoliai, lieka 14 km. Ir čia pasirodo toks kurortinis miestėlis Kalnus. Nežinau, Japonijoje dar tokia miestelį nesbojus. Labai keista atrodo. Biškį į Europą nešti apčiučiut. Alpis. O aš kaip suprantu, mes čia dabar kažkur aukštą į kalną ir turėsim iškelti. Na savo, aš čia biškį nepasivelk, štu jau mane pradės pypinti, jau čmašant. Jo, papa! Varyk! Ta prasme atvažiavau. Pažiūrėkit, koks vaizdėlis. Niek nesimato, absoliučiai. Eina sau. Nu nežinau, jums ton savo kiaušinį bandau eiti. Šiaip dabar jau ir 15:30. Raš, kad iki 16 valandos tik tai leid. Nežinau, bandau vis tiek dar greit prabėgti. Kosmosas, kaip ir šalta. Tai jo žodžiu, o iš tikrųjų, kur aš atvariau, iš tikrųjų aš esu ant ugnikalniaus. Ir čia ant ugnikalniaus ir to įkveit, kur tu gali išsiverti savo kiaušinį. Kaip išsiveri unsą palikti jauds ir atseit. Ir to įka legenda, kad jeigu suvalgat ant vieną jaudų kiaušinį, tavo gyveniam 7 metas pailgė. Tai čia, kaip matau, šitą tik atvariau. Iškart ir kiaušinis viens paeksponuots. Kad čia yra visiška realybė. Ir einam bandyti iškoti. Žodžiu, pasirodo, čia yra uždaryts tas kelias iki tos vietos, kur tu gali eitus kiaušinius verti. Nes dėl oro sąlygų, jeigu būtų toks lievas oras, neleid niko eiti toliau. Tik čia iš tau ant viršaus pri parking tiesiog gali pakimarinti. O čia pasirodo gali įeiti į vidų ir nusipirkti ton jaudą kiaušinį jau išvertą. Labą vakar daug jaudą kiaušinį. Nu kon žodžiu pasėmiau už tų kiaušinių. Žiūrėkit, pardavinė vidau po 4 kiaušinius tiesiog. Šėlt kiaušinė visišką. Karštį netgi. Kuntik išverti. Pabandom suvalgyti ant vienį kiaušinį, 7 metus ilgiau gyvensim. Nusiper 4 kiaušinius, į droskas dar prided, druskėlis, kad būtų skaniau valgyti. Vidaus kiaušinis visiškai įpras, tiesiog lukšt pajaudon. Tai čia tus kiaušinius verd valandą laik, kad tas lukšt pajaudaut. Valandą laik 80 laipsnių temperatūros vandenį. Oi, čia turbūt dar užmiršau paminėti, kodėl tas kiaušinis pajudaujant, kaip ant saverd. Tai čia iš tikrųjų ir ugnikalnis, ir iš to ugnikalniaus išsiverš tokiai seros junginė. Nu ir nuo to seros pajudaujant tas lukšts. Vėsas stebuklas toks. Visiškai įpras skonis. Joks skirtum nėra tarp normalaus kiaušiniaus.
žiaurė neįprasti ir sėdėti ir tiesiog kiaušinį valgyti. Nu kon, žadėjau gyventi iki 90, dabar bus 97. Kilaučiai ton kalną 15 km zėrzino ton mopėdą. Pasirodo, čia uždaryts, tas kalnas negali eiti kiaušinį keptais. Vertės, o teik norėjau. Tai dabar esmė tokia, man nuo to kalną iki Aokigaharos miško yra apie 60 km. Dabar ir po 5 vakarą, tai maždaug per valandą nuvažiaučiau. Tai važiuoju iki to miško, kažkur šalia to miško. Pastatysiam palapėn, išmeigosim, o rytoj varysim paeksplorinti. Kažką patrod galėčiau gal ir čia jau kažkur pasiliekti mėgoti, bet šiandien kažką patrod nedaug ten nuvažiavau, tų jėgų ir reik važiuoti. Nes čia tikrai nematau reikalų užsibūti. Tik jaučiu man palapėn visų šlapi ir vidau. Nežinau, ką pavyks man išmėgoti ano. Bet net turiu iš ko rinktis, nes aš preitsik ten pajūrį kapalon supakavau. Ana, tokį ir tebėr. Vidau gali būti kiaura permirkus. Nepastatysiam, nesužinosim. My God, žiūrėkit. Važiuoju ir dinga, tai visi debesis. Ir čia matos tas Fudžis. Wow! Eik tu savo. Tai kalnas Fudži, unsa iš tikrųjų ir ne kalnas, unsa yra ugnikalnis. Tai unsa yra beveik 4 km aukščiaus. Aš galvojau, kad atvarsi Japonijai liepsų į ton kalną, bet pasirodo dabar gegužės mėnau yra visiška nesezons. Į ton kalną pradeda laipioti nuo vasaros viduriaus, man atrodo, tik ta. Nes ant viršaus ir belekeik sneiga. O aš galvoju, kad ne paskutinį kartą esu Japonijoje, tai pasilieks kažkada ateičia. Tai iki tos vietos, kur aš žadu šiandien meigoti, lieka 8 km. O dabar mes važiuojam visišką per ton savižudybių mišką. Šitą nusukau biškelimo keliaus, o čia šitą labai prasideda ta pat ir rimtoji dalis. Čia toks vienas iš pagrindinių parkingų, man atrodo, ir prie to mišką. Eina, žinojot, kap ir čia nejauku. Kap šiurpuliuką munėjant per širdį. Wow. Ai, matau ir ženklas saugotis miškų. Aš jau buvau užmiršęs, buvau pripratęs prie miestų, prie tokį. Nebebuvo miškų, o rimta, čia dabar vėl reikia saugotis miškų. Tai žodžiu, atvariau čia prie to miško, kur ir norėjau. Buvau susiradęs vieną aikštelį, katro galėčiau išmeigoti. Bet ten pasirodo kažkaip privati yra aikštelė, ten užtverta su kamerom. Tai nelysiu ten į patį mišką, ten į gilumą. Dabar naktiais metu tai fakts, ką neįsiu, nes plus miškų ten yra. Tai tiesiog atvariau prie pat gatvės meigos. Ta prasme, čia šito. Už to keliaus prasideda tas miškas, bet aš to miškų nelendu. Čia kažkoks žvejybinis vietas yra pačiu šitą ežeriuks. Tai čia šitą mėgos. Šiaip nemaža mašina čia šitą viršų važinėjęs. Kažkiek nusmunis čia būdins, bet nesvarbu. Jaučiu keista atrodys aš į palapėnį pasistatys, bet nelabai ir kitų išeičių.
Kad tik nebūtų šlapi baisė ta palapėnė. Kad tik nebūtų, kad tik nebūtų. O Jėzau, pažiūrėkit. Blizg tiesiog visą. Žodžiu, palapėnė permirkusi, bet paukos kažkokį maikį. Turiu veinto iki lėvesnį, katro žadėjau atsikratyti po kelionės. Tai paims ton maikį, tiesiog pabandysiu išvalyti palapėnį. Nu, kaip ir įsikūriau iš tikrųjų. Montas įsikūrėms, kilimėlis mėgma išsesks. Atrodo, kad folijos fabrikį mėgtų. Toks vaibėlis. Tai dabar aš jau varau mėgoti, rytoj iš ryto atsibundam, biški papasakos apie ton mešką ir varysiam pasivaikščioti. Labanaktis. Labas rytas. O, wow. O, wow. Pažiūrėkit, kokio aš gražio veito. Pakaujamės. Tai jo žodžiu, išmeigojau, susipakavau ir dabar biški pavažiausiam į to mešką gilumą. Nuvarysiam ten, kur vakar tos mėlynas šveit. Ten maždaug ir tu, man atrodo, toks vidurys meška ir ten gali paskiau eiti ton mešką, pasivaikščiot giliau. Tai manau, ten nuvarys prisiparkaus ir eisim. Vakar naktį sapnavau, kad muni užpauli mešką. Visiškai identišką, sai mačiau iš šono, kaip gulto palapinė ir gird naktį kažkas kvepontė prie palapėnės. Ir pradėjai, untmonis, tipo, užšok mešką. Iš karto atsibudau, bet kiek peršėkisi, išlipau iš palapėnės, pradėjau žvalgytis, žiūriu, niek nėra. Bet esmė, atsidariau mapsą, tai aš čia esu oranžinė zona. Čia to veito prieš 3 dienas buvo pažymėta, kad yra meška. Ta prasme, kur be nuvaryčiau visur meškas. Žiaurė, realus pavojus ir meškas čia Japonijoje, eina savo. Tai ta prasme ir tas žemėlapis, kur yra pažymėtas taškas, kad buvo prieš 3 dienas pamatyta meška čia šitą tam miškį. O per tas 3 dienas ant bet kur galėjai nueiti, tai nuo mon vietas iki tos meškos buvėm vietas yra tik ta 4 kilometrą. Tai ta prasme, ant kažkur šitam miškį buvo pastebėt. Bet janom pastebėjai tik tą veiną, čia ir daug, tai žodžiu, bet kada gali ateiti. Aš išsinešiau maistą iš palapėnės, pasėmiau maistą iš palapėnės, nunešiau ten į aikštėlis gal įkėliau į mediką, neturėčiau prisais maistą. Šiandien ryt pasėmiau. Tai žodžiu, dabar čia visai netoli, apie 2-3 km pavažiuoju ir viskas. Nu, kom bičiulė, atvažiavau. Dainos metu, čia ta vieta atrodo visai kitaip, čia ir daug mašinų, bet čia tos mašinas atvažiuojam dėl to, nes tie nunta biškėlį toliau yra viens lankoms toks objektas. Tai visi, kas atvažiuojam, vara į tom posį, bet jeigu nori varyti pasivaikščioti būtent po ton mešką, renkys kietą kelią ir ten yra gražus asfaltuotas kelias, o čia tiesiog toks šitą meška takėlis. Tai jo, kur mes čia atvarėm ir kas čia per miškas yra. Tai iš tikrųjų, čia šitą tas Aokigaharos miškas yra viens labiausiai liūdna pagarsėjęs miškas dėl savo savižudybių skaičiaus. Tai iš tikrųjų 2002 metas buvo suskaičiuoti kaip ir rekordinė meta. Čia tame miški buvo rasta apie 100 kūnų, apie 100 nusižudžiusių žmonių.
O ką dažniausiai žmonės šitom pasirenk daryti, tai arba pasikar, arba perdozon vaistų. Bet va būtent po tų 2002 metų Japonijos policijai nusprendė nebeskelbti jokių statistikų ir viešą nebeskaičiuoti tų žmonių. Vien dėl to, kad kiti nepradėtų kopijauti, nes ir toks kopijavimo efektas. Kažkas išgerda, kad oi, čia gali kažkur atvaryti, kažkom pasidaryti. Tai kad pabandyti to išvengti, tiesiog nusprendė nebevesti jokios statistikos. O dabar paskutinius kelis metus čia po ton mišką netgi pradėjo vaikščioti savanorė ir policijai karts nuo karto prašukon, kad galėtų užkirsti tam kelią, arba jeigu rand kūnus ar daiktus kažkokius, tai tiesiog, kad gražiai viską surinktų. Ir aišku, vaikščia ne tik žmonės, bet dabar pasitelk ir dronus. Policijai pakel dronus su termovizorės, kad ypač naktais met galėtų pamatyti, ar vaikšt koks nors žmogus mišką ar nevaikšt. Dar tas miškas yra vadinams mistiniu mišku, nes atseit, jeigu čia tvara su kompasu, unca pradėt grybą pjauti. Ir ne visiškai teisinga roda. Bet realybė yra tokia, kad čia šitą visai netoliai yra ugnikalnis Fuji. Ir po vieną didelį to ugnikalniaus išsiveržėjimo ta lava atslinka iki pačia. Tai kaip eini per mišką, tu gali matyti šitą pilną lavos gabalų. Šitą vien tik lava beveik visur. Visas miškas ir beveik nusiets lava. Tai ta lava to ar kažkiek savy geležiais ar magnetinių dalelių. Tai dėl to tas kompasas ir pjaun grybą. Tikrai ne dėl to, kad čia kažkokia mistika tam miškė. Ok, žiūrėkit, toliau paėjus. Prasideda va tokia šitą ženklą, kad draudžiam eiti. Do not enter. Tai čia yra šiaip plačiai atidarytas tik toks vienas kelias, kur karts nuo karto turbūt praein vienas kits turists. O tokia šitą kelią bunkite užverti. Biškai prirašinėtų čia kažko tai minimalę. Paėjėkim, pažiūrim, kas ten yra tokio draudžiamo. Čia ir toks mini takėlis, bet anau čia labai toli ir nepaeis, man atrodo. Aišku, menčių pilną privertę. Žiūrėkit, skėtis kažkieno. Tai žodžiu, čia ir tas. Tai žodžiu, čia tas skėtis šitą numes, o aplinko čia ir kaip ir aptverta teritorija biškelį. Ant žiūrėkit, vieną virvį kažkokį nuteistą. Ir ten ant dar vien. Blema, kur ant yra. Ir ten ant dar vien tą geltoną. Ir nuteistą geltoną liniją. Žiauriai sudėtinga iš tikrųjų vaikščioti to mišku. Šitą dar vieną virvį. Ne virvį, bet čia iš tokios plėvėlis padaryta. Kaip jausta. Nežinau, jau ne pirmo vieto matau. Taip atrodo, kad to galėtum naudoti, kad žinotum, ką prasti kelią atgal. Bet kam čia iš tikrųjų, aš net neįsivaizduoju. Bandom pasiekti. Kas ten? Pažiūrėkit. Kas čia?
liuks. Žiūrėkit, o kas čia dar apačio. Pinigų ir padėt. Šiaip pažiūrėjus dabar iš toliai toks kaip mažas altoriuks iš tikrųjų atrodo. Įdomu, kodėl ta raudona dar linija tokia. Pabandom pasiekti dabar tą raudoną liniją. Gal bus ten kažkas irgi. Dar kai kur einant, gali pamatyti tokį iš to apraišuotų medžių. Irgi neaišku, ko reiškia, kažkoks kelias pažymės galbūt. Nes čia iš to pažiūrėjau ir vieną jau jaustą. Čia iš to toliau paeis. Dar jauda jaustą. Ai, čia irgi buvo kažkur kelias, bet čia beleko senomai ir... Čia irgi buvo nutiestas kažkoks keliuks. Su ta vėrimi. Na savo pažiūrėkit, laikrodis. What? Tavarsime tiesiog šitą pamės laikrodis. Un sa dar beveik, ai ne, šiaip labai panašiai rodo. Un sa aišku jau čia ir sustojus. Nerod kiek ir valando. Bet tavarsime dabar numon laikrodžios, un sa skiras tik 20 minučių. Ai ne, čia net nėra baterijas. Bet koks sunkus metalinis laikrodis. Matos jau sena ir šitą žymis įsidėjus. Savo. Bet šiaip ta prasme dėl laikas žiaur sutapiems. Jeigu būčiau atvarsiu 20 minučių anksčiau ir tas laikrodis būtų rodys mono laiką, kad yra mnie baterijas. Kosmos. Čia kažkoks maišiuks. Tušts maišas visiškai. Eik, tu pažiūrėk, kad čia kažkokio ir daiktų asmeninių. Kvepalų bonkė. Dantų šepetėlis. O, maga. Kažkiek maišiuką dar įdomus servetėlis. Ta prasme, man pirmas biškai juokinga, atrodo, kaip čia gali pasiklysti, bet iš tikrųjų, ta prasme, jei neturėčiau telefoną, aš matau palei navigaciją, kuris. Bet jeigu nebūtų telefonas, kosmosas. Nebežinau, tiesiog kur esu, kokia vieta. Atrodo, visai nesina buvau prie to raudonų siūlų. Net nebeįsivaizduoju, kur nusidar. Blem, kažkas traška, kaip man baisi. Aišku, čia gali būti ir sternų daug. Bet jeigu aš išgersu, kažkas vaikščio, kažkas traška, man iškart. Vos nepaskiau beždžionį. Iškart atrodo, kad mišką pareina. Reikėt. Ne, iš tikrųjų norėjau sakyti, kad paminklas, forma tikrai, kad atrodo, kad paminkla. Bet, nežinau, čia kažkam kitkam tikriausiai buvo skirta. Atrodo, vos ne kaip kriauklį kažkokį. Labai įdomios formos. Nu ko, parėjau, nežinau, pravaikščiojau 3-4 valandas. Tiesiog paėjau biškį tą keliu. Paskiau šokau nuo to taką, variau tiesiog per miškus, ieškojau dar kažkokių tai artefaktų, bet, sakau, turbūt prieš kokį 20 metų, čia gal viskas atrodo kitaip, bet dabar viskas yra valyta, išvalyta, švariausias miškas, nelabai ko gali rasti. O kon aš šoksiu ant mopedą ir lėksiam po biškį link Osakos. Tai dabar jau ir 15 kem 3. Valandėlį 2 kažkur pavažiausiam ir stojusiam ilsėtės. Tai prasuksiam dar čia vieną ratą aplink ton mišką, nes tas miškas ir ganėtinai didelis. Aš vakar atvažiavau iš tos posės, tai dabar nuvažiausiam į ton posę, apvažiausiam aplinkau ir drošiam toliau. Gal dar kažką įdomaus čia užgaudysiam. Esu beveik garantuotas, kad reikės kuro neužilgo.
O čia šita tas kelias. Ein beveik visišką per vidurį to Aoki Kahars mišką. Eik, tu žiūrėk, čia šitą važiuodams. Pristojau vien vietelį. Šitą irgi mažas paminkliuks ir padėts. Ir užtvertų jaust, kad nieks neįtų. Gilinį mišką. Bet jau čia tikriausiai irgi buvo rasta kažkas. Eina Saučių didelis miestėlis. Aš čia dabar esu tami Fuji miestėlis. Taip ir vadinas, kadangi kalnas Fudžis, miestas irgi vadinas Fudžis. Wow, didoks. Įdomiai. Vakarį, ką atsigulsiu lovą, reikės pažiūrėti, gal čia dar kažkas yra gero. Pip, pip. Ir bičiulė, pažiūrėkit, parodysiu savo kambarį. Pats pigiausias mieste 20 eurų už naktį.